vėlesniais laikais priklausė, nupirkęs teatras gal, teatrą vaidinai? Vaidinau, Dainius Šalenga pas mus šiandien svečiuose. Šalenga, Šalenga, va čia mano vaikystės yra didžiausias klausimas visą laiką. Visi dėkoja Robertui Petrauskui, kad jisai išaiškino, kaip reikia tart tavo pavardę. Tai yra Šalenga. Kiek dar girdėjai versijų per savo gyvenimą? Tai, nes praeidavo metai, ten koks naujas ateidavo, vėl pradėdavo kitaip, tai eilę metų būdavo, kad reikėdavo vis taisyti, bet... O Kijeve sakydavo Šalenga? Nu, Kijeve paprašiau buvo. Tai komentatoriui pats pasakėjai? Jo, karjeros pradžiai pasakiau, o Ispanijoje buvau kirti užsidėjęs. Nes, ant marškinėlių? Jo. Nes Šalenga, nešyje netardavo tie komentatoriai, tai nors kirtis ant tą raidės būdavo, nes pirmus metus irgi taip sudėtingiau buvo. Šiaip labai tada... seksuali pavardė. Esi, yra kas nors tau sakė šitą? Ne. Šalenga. Aš kai buvau rungtynių pranešėjų Haliai, man, arba kai Prienuose žaidėjai, irgi Haliai žaisdavote Europos taurės rungtynės, arba dar kai Žalgiriai žaidėjai, irgi vienus paskutinių sezonų aš dirbau prie mikrofono. Tai išrėkti tą Dainius Šalenga. Nu, mano ta, fetišas patik, toks patikdavo, yra. Patikdavo, ne? Reta, girdėjai dar kur nors tokią pavardę? Šalenga? Aš girdėjau, bet taip kažkaip sporto pasaulyje ne. Pažįsti dar nors vieną Šalengą? Pirmą kartą, žinok... Aš kažkur esu matęs ant dokumentų, kažkur yra pakliuję. Apart ten kokių giminaičių dar yra matyti. Tiksliai, 2004-2005 sezonas dar ypatingas tuo, kad metai prieš tai mes patyrėm tą vadinamą Tel Avivo tragediją, pralaimėjimas Makabiui ten su Šarpoto tritaškiu. Ir po to reguliarkiai kitais metais mes nukalam Makabį ir žmonės sako, va, pasiekėm revanšą. Aš galvoju, Žalgiris prieš Makabį revanšą po ketvirtų tos tragedijos niekada nebus pasiekęs. Neįmanomas revanšuot už tas rungtynės. Neseniai kolegos darė prisiminimus, reiškia, tų rungtynių ir analizė, kas ten įvyko 2004-ais. Mes dabar labai apie tai nekalbėsim, čia išsemtos temos yra. Bet, nu, aš nelabai įsivaizduoju, ar kada nors apskritai įmanoma Makabį atsirevanšuot už tas rungtynės. Aš manau, kad reikia atskirti žaidėjus ir reikia atskirti fanus. Nu, ta prasme, žaidėjom, kadangi keičiasi sezonas, keičiasi komandos ir tu labai greitai gauni šansą pasitaisyti. Ta pralaimėjimo prasme sunkumo man Atėnuose surinktinę pusfinalis olimpiadas į tokią daugiau kartėlio paliko. Nu, man asmeniškai. Eurolyga yra Eurolyga, tas olimpinės žaidynės toks, nu, vis tiek netoli to finalo olimpinio toks. Bet kaip sakau, žaidėjom, man asmeniškai tas toks pralaimėjimas tai motyvavo dar daugiau dirbti. Kiekvienas pralaimėjimas žaidėjai, toks yra motyvas, ekstra dopingas, dar labiau dirbti, nes tu daugiau nieko pakeis negali. Bet tu gal šiaip iš savęs neužlaikantis nepasiliekantis tos tokios emocijos, nes didžiausia neteisybė po Makabio tragedijos tai buvo, kas nutiko su Giedrium Gustu, ką žmonės padarė su Giedrium Gustu. Taip. Man atrodo, kad jisai tą pasiemė taip į galvą, kad jo karjera nuo tų rungtynių tiesiog ėjo į apačią. Jis buvo kilime ir nuo tų rungtynių jis tiesiog dingo, visiškai sudaužė žmogų į galvą. Tai jo, jį sudegino ant laužo. Kauno rotušės išteikė. Tai jam atsiliepė labai, nes jis tam epicentre buvo, tokiam, kur žmonės įžiūrėjo, kad jo ta pagrindinė klaida, nes ten galėjo kokie 5 žmonės suras, kur seka buvo nesėkmingus, ten keliose sudalyvavo ir surado tokį žmogų, kuris ten labiausia kaltas iš visų ir aišku, jam asmeniškai atsiliepė. Tai pradedant nuo vadybos, kad tangis pratesimo ten kontrakto nebegavo, jau sekančiais metais jo ir nebebuvo. Aš tai galvoju, kad Žalgirio vadybo net pasielgė, sakyčiau, kad pakankamai teisingai, nes taip kaip fanai sutiko Gustą tuo metu Kaune, kokia buvo bendra vieša nuomonė apie jį ir kokį spaudimą gaudavo. Tai man atrodo, kad Žalgiris gal net apsaugojo vadovai klubo Gustą nuo to, kokių jis ten būtų sulaukęs vėliau Kaune spaudimų. Kiekvienoj situacijai su padidinimu stiklu visi jį žiūrėtų, tai ar to reikia? Tai kompleksiškai, tai dar buvo treneris, dar buvo vadyba, fanai jie ten svėrė tą bendrą situaciją, išsigrynino savo ir viskas ir priėmė tokį sprendimą, o ten apsaugojo, neapsaugojo, gal jam kaip tik geriau karjeroj buvo, kad jis išvažiavo. Bet blemba, tu labai įdomų dalyką pasakai, kad va tos rungtynės su Makabiu tave kaip ir privertė aukti ir galvoti labiau apie tai, kaip būti geresniu, o skaudžiau buvo su italais pusfinalio olimpiniam, bet įspūdingiausia yra tai,
kad nuo Makabio tragedijos iki to olimpinio pusfinalio ten gal 3-4 mėnesiai skirtumas yra. Viskas praktiškai vienu metu vyko. Po tokios vasaros, vat ką tik įvyksta Makabio siaubas, po to įvyksta pusfinalis su italais, dar viena tragedija. Į naują sezoną su kokio mintime jie realiai? Negalvoju, kad pasaulis yra sušikta vieta gyventi apskritai. Aš sakau, žaidėjai labai greit turi šansą pasitaisyti ir prasideda. Nėra kada... Bet ar visi taip nepermasto? Nežinau, nėra tom pozityviom energijom, tom pozityviom nuotaikom labai ilgai gyventi, nes tu kai ką nors laimina, yra tas, okei, ten savaitė, dvi savaitės, mėnesį, ta emocija slūksta ir tu vėl turi grįžti į realybę, turi vėl pradėti dirbti. Nes tu padarai darbą, tau ateina tas pergalės džiaugsmas arba pralaimėjimo nusivylimas ir viskas, turi važiuoti, nesibaigia, tai nebaigia žmonės, dažniausiai nebaigia po vieno ar dviejų kažkokių titulų, toliau važiuoja ir vėl reikia surus ekstra motivaciją, nes ta motivacija dingsta, tu kažką laimi ir čia visi susiduria arba dauguma susiduria. Tai išlaikyti yra pakankamai sunku, tai laikas greitai eina, ateina naujas galvos skausmas, naujos rungtynės. Bet žaidėjai kaltina vienas kitą, kad ai, tu čia galvoji apie savo statistiką, tau čia įdomiau, vat, kaip tu pats ten atrodysi. Statistikos medžioklė prasideda dažniausia, kai rungtynės aiškiai praloštos. Jau mato, jaučia. Šiaip galiu pasakyti, dėl statistikos pergyvena visi. Nors sako, kad į statistiką net nežiūriu labai dažnai. Tai čia tos pasakos. Bet tai nėra blogai. Tai yra pinigai. Ne, tai aš galvoju, kad statistika yra gerai, kad tu nori statistikos, nes statistika ne vien taškai. Efektyvumas, jeigu tu sieki didelio efektyvumo, jeigu tu žiūri taškų medžioklės, užsiimi taškų medžioklę, tą visus... Duokit man kamolį ir aš čia tik tai, žodžiu, savo taškus. Vienas laimingas, o ten man nesvarbu. Komandos rezultatai. Bet yra daug darbo, kur statistika ir efektyvumą galigi pasikelt. Perimti kamoliai, atkovoti kamoliai. Bet čia jau reikia dirbti. Tai, nes lengviau, ten daugiau balų iš karto gauni, ne? Tai nebūtinai. Bet aš visada užkai žaidėjas motivuotas turėti gerą statistiką. Efektyvumą. Taip sakykime, statistika tai efektyvumą. Bet būk mielas, tai tu tą statistiką pasidaryk ne tik medžiodamas taškus, bet tas labai pasireikšdavo taškai, kai jau prapiltos rungtynės, jau tikrai matai prasideda medžioklė lygiai taip pat, kai didelis taškų skirtumas yra. Kai jau 20-30 taškų, jau mato visi. Dabar aš čia galiu pasiimti 50-50 situacijos, visos ant manęs. Tai kai dar toks rezultatas apylygus, tai kartais tos 50-50, nu jos ir būna 50. Kartais pats metu, kartais atiduodu. Bet jau kai prasideda viskas aišku, nu dabar aš, arba žaidėjas dar būna, blogą dieną tą turi. Mhm. Visi skaičiuoja tas savo taškus ir ar efektyvumus, plus minus mintysė, žino, aš irgi visą karjerą žinodavo. Trečiam kilinį žinodavo, kiek turiu plus minus. Tu netgi taip kalkuliuodavaisi galvoti? Ja, bet tas automato tai nereikėdavo galvot. Aš žinau, kiek esu prametęs, nu, su kažkokia paklaida nebūdavo. Ir sakai, kad su paklaida visi daugiau mažiau galvoja, tą pasikalkuliuoja. Aš galvoju, kad žino, visi jaučia, nu, neįmeti tu 60 taškų. Nes būna žaidėjai, pavyzdžiui, iš žurnalistų po rungtynių rubinė išgirsta, ką jie padarė ir, o, oh, wow, ne, tai jūs, gal konkrečiai ten... I did just like that. Žinai, ne. Tai čia, sakai, yra vaidybos tame, kad žmonės ne, tai, sako, ne, tai, kad nežino, vaidybos, bet daug dalykų aplinkui tave, mm-hmm. Tai, nu, ne visus tos statistikus stulpelius, tu žinai jau ten konkrečiai, bet, nu, to ten, jeigu jau, tu jauti, pavyzdžiui, jeigu kamuolius atkovoja ir tu nežinai, tik ten 8, 10, 12, mhm. Bet paklaida ten yra kažkokia, bet tu jauti, kad jau kažkokie skaičiai jau tokie rimtesni. Arba jeigu nei vieno neatkovoja, tai irgi tu intuityviai jauti, kad tu neatkovoja nei vieno, arba vieną šiandien pasiėmė. Tai va tokiu intuityviu lygmeniu jaučia, arba 6-0 tritaškį. Mhm. Tikrai jaučia, kad visada, aš žinodavau plius minus, kiek esu prametęs ir kad šiandien neįmetęs esu, pavyzdžiui, tritaškio, kad šiandien 5-0 yra. O tokia informacija slegia paskui mes 6-7 tritaškį, kai esi viską prametęs. Jinai trukdo pataikyti. Aišku, kad trukdo lygiai taip pat kaip gerai trukdo, kaip tu 5-5 turi, tai tu, tau tas komforto lygis kitoks. Jo. O kai 6-0, tai nu,
diskomfortas, automatiškai tu žinai, kad neįmetęs. Žinai, Dainiau, kas mane dar užknisa, kalbant apie statistiką. Ir galvoju, ar aš daryčiau kitaip ar ne. Ir užknisa, ir neužknisa, nes vis dėlto čia yra biznis ir tu skaičiuoji, kaip sakai, tuos savo pataikytus, nepataikytus metimus. Kai lieka, tarkim, viena sekundė, žaidėjas gali mest kamuolį per visą aikštelę, pavyzdžiui, prieš antro kėlinio pabaigą, ane? Bet jisai arba suvaidins, kad čia biški čia kažkur tai įsprūdo kamuolys, ar jisai taip atsargiai kažkaip tai nespės išmesti laiku. Žodžiu, padarys viską, kad to metimo nemestų per visą aikštelę. Ir jeigu mes kalbam apie krepšinį, tai tu turi išnaudoti tarsi kiekvieną situaciją, kiekvieną mažiausią šansą ir mest. Ja? Dažniausiai žmonės nemeta. Per Milojevičių metik. Kažkada. Nors ten, tarp kitko, dar... nebuvo pasibaigęs rungtynių laikas, man atrodo, tai būtų klaida. Bet ne apie tai. Mesdavai tuos metimus vat, per visą aikštelę? Aš mesdavau, bet irgi sakydavau, kad nemesiu, nes labai procentą gadindavo. Ten atsikovoja kamuolį, nu beviltiška, ta dažnai situacija būna. Švist, tritaškį žiūrė, tai taigi buvo 4-3 tritaškiai. Iš kur čia 5-3 dabar? Aigi čia tą nuo vidurio užskait. Nemesiu daugiau. Ateina vėl rungtynės, nu ir vėl tą šansą nori, pamatai, kad yra kažkoks variantas. Vėl švist. Ir taip ir tesdavosi. Bet kaip, irgi tai kaip treneris, tai patarkim, treniravai Pasvalį, ne, nu, pyksti ant tų žmonių, kad jie nemeta to metimo, ar treneriai nepyksta ant žaidėjų, kad jie, tarkim, tai, nemeta to metimo? Pyksta. Pyksta treneriai, bet jau tendencingai matai, kuris nemeta, tai, nu, kodėl to nemetė? Nu, čia, nu, ir jau vieną kitą kartą matyti treneris paspaudžia ir baigia. Tai čia tiesiog, nu, tas yra, kad statistika, atsispindė statistikoje. Ir, nu, jeigu kiekvieną rungtynės po kartą tu, tai jau tau jau tritaškį numušinėja ir po to sako, tas 25% tritaškininkas, nors šiaip realiai 40 yra. Aišku, tu bairių su Romanovu netruko niekada, kai tu buvai komandos žaidžiantysis treneris. Čia buvo iš visų unikalus atvejis ir aš atsimenu dar pristatymas, Žiūrauskas pristatinėja. Komandos vyriausias treneris Dainius Šalengė, o Šalengė stovi tuo metu su žaidybinė apranga ir prie žaidėjų. Kaip tu prieš tas rungtynės jauteis, iš esmės? Tu ir apie derinius galvoji, ir rungtynių metu turėjai juos galvota, ne kažkokius. Kaip taktika dėlio tuo metu ant padususio organizmo dar ką tik sužaidus aikštelį? Jo, tas chaosas, kai įsimete, bet toks... Aš galvoju, ar lyga nuostatus dabar yra pakeitus, greičiausia po to cirko yra pakeitę. Nes tada nuostatose, ten tuose įstatuose, taisyklėse, nežinau, buvo, matyt, iki tam tikro laiko tu negali keist trenerio. Mhm. Tai tas stafas dingo, nu, jie ten nesutiko, siūlė kitam asistentui, asistentas nesutiko. Tam... Gvidonui Markevičiui siūlė. Bet, jo, jisai irgi nesutiko. Siūlė sporto direktoriui. Šarūnui Sakalauskui. Jo, jisai irgi nesutiko. Nu, tada tėlė kapitonui. Šalinga. Nu, tai aš, jo, automatiškai. Bet tas toksai visas farsas, įdomiausias tas dalykas, kad kiek aš pamenu, Lietuvos krepšinio lygai čempionam buvo skiriama vieta Eurolygoj. Buvo taip tuo metu, taip. Jo, o Žalgiris turėjo vardinį. Nu, tą licenziją. Ir iš ko viskas išsipotė? Aš taip spėjo, labai ten nesigilinau į detalės, aš spėjo, kad viskas kilo dėl to, kad rytoj reikia Lietuvos rytoj tuo metime dalyvauti Eurolygoj, reikia tapti čempionais. Nu, aš taip spėjau. Išbalansuot, pats Romanovas išbalansavo, atleisdamas trenerį. Finalo serijai. Prie rezultato 1-1, jau pradėjęs atsibuo tą laivą. Tada davė paskutinį šansą, 2-1, ir trenerį Maskoliūną pakeitė. Ir visas tas pamazgų pilimas, ten ant, kiek, ant Jono Vainausko, ant ryto, Romanovas ten per savo tas priemonės. Ir įdomiausias dalykas vėliau nutiko. Jau pasibaigus tai finaliniai serijai, aš kokią savaitę praėjęs atėjau pasportuoti vidaus reikalų ministerijos sporto rūmus. Nežinau, kaip jie dabar vadinasi. Žirmūnų gatvėje. Aš matai, sena. Kaunietis, neįsivaizduoju. Jo. Ir stiklinė siena visa. Ir įdomiausias dalykas, mėtoju krepšį ir privažiuoja dvi mašinos, ten aikštelės yra. Ir
Ir spėkit, kas išlipa. Buratinas. Jo, ir su kuo pradeda šnekėtis. O Gedvydas Vainauskas. Oh, fuck mane. Vienas prieš kitą, aš taip mėtau, žiūriu, stovi abudu. Ir taip abudu besišnekučiuodami, ten, nu, nerys, ten takai vaikščiamo ir nuėjo. Tai visas tas farsas, matot, kaip žmonėm, jis kažkokį tikslą turėjo. Aš, jisai net yra sakęs viename interviu po to finalo, kad vot Vainauskas Jonas, da jisai siūlino parduot, sako, vot būsit antri. Bet tada aš supratau, kad jau antrą vietą jis kažkam kitam pažadėjęs. Tai aš nesuprantu, tas iškrypilis, kur ribas. Tu suki link to, kad Romka buvo, galėjo būti susitaręs su Vainauskais ir daryti viską, kad Žalgiris būtų išbalansuotas ir nelaimėtų, kad Rytas laimėtų LKL finalą. Aš galvoju, kad tas žaidimas turėjo tikrai kažkokią prasmę ir kažkokis, jis ne šiaip savo vyko. Kas ten, koks galutinis sprendimas, man sunku pasakyti, bet aš tokia, nu, čia jokinga tokia situacija, kad visas tas pamazgų pilimas vyksta, o tada staiga po savaitę susitinka. Aš manau, kad dideli žmonės ten savo reikalus tvarkosi kažkokius, o ką iš ten ištransliuoja, čia yra kita.